Jei ne auksinis vasaros, ne mėlynos vos ilgos, nebūtų mes atėję čia, kur slenka dienos pilgos. Nebūtum mes atėję čia, kur slenka dienos pilgos. Taip tyliai slenka vasaros, pražydę gėlės vysta. Mes tyliai šluostom ašaras, palaidoja jaunystė. Mes tyliai šluostom ašaras, palaidoja jaunystė. Paliksime tas kryžkeles ir viską, ką turėjom. Jaunystė juoka šaras ir tą, kurį mylėjom. Jaunystė juoka šaras ir tą, kurį mylėjom. Išeisiu vieną vakarą, jau daugiau negrįšiu. Žydės vos ilgos mėlynai, kurių nebematysiu. Nesibaiginti kelionį į tave, jau kaip akmuo šalia keliai suknidas. Aš pilku vakar, lyg samanom daiguos, o tu sakai, eik taip, kaip eina laisvė. Tai uždaryk mane, tevinė salyje, kaip jies negeklyje mirtis uždaro, ir kaip uždaro vakar naktis. O tu man atsakai, aš
tavo laisvė. Lietuva, lietuvis, tauta. Šie žodžiai įaugia mums į kraują nuo senų senovės, nuo Vytauto didžiojo laikų iki šių dienų. Lietuva, lietuvis, tauta. Šie žodžiai mums reiškia labai daug, nes mes lietuviai. Tai ir gimtasis sodžius, ir laisvė, ir nepriklausomybė. Lietuvos Respublikos aukščiausiosios tarybos aktas dėl Lietuvos nepriklausomos valstybės atstatymo. Lietuvos Respublikos aukščiausioji taryba, reikšdama tautos valią, nutarė ir iškilmingai skelbė, kad yra atstatomas 1940 metais svetimos jėgos panaikintas Lietuvos valstybės suvereninių galių vykdymas. Ir nuo šiol Lietuva vėl yra nepriklausoma valstybė. Lietuvos tarybos 1918 metų vasario 16 dienos nepriklausomybės aktas ir 1920 metų gegužės 15 dienos steigiamojo Seimo rezoliucija dėl atstatytos Lietuvos demokratinės valstybės niekada nebuvo nustojęs teisinės galios ir yra Lietuvos valstybės konstitucinis pamatas. Lietuvos valstybės teritorija yra vientisa ir nedaloma. Joje neveikia jokios kitos valstybės konstitucija. Lietuvos valstybė pabrėžia savo ištikimybę visuotinai pripažintiems tarptautinės teisės principams, pripažįsta sienų neliečiamumą, kaip jis suformuluotas 1975 metų Europos saugumo ir bendradarbiavimo pasitarimo Helsinkyje baigiamajame akte, garantuoja žmogaus, piliečio ir tautinių bendrijų teises. Lietuvos Respublikos aukščiausioji taryba, kaip suvereninių galių reiškėja, šiuo aktu pradeda realizuoti visą valstybės suverenitetą. Lietuvos Respublikos aukščiausiosios tarybos pirmininkas Vytautas Landsbergis, Lietuvos Respublikos aukščiausiosios tarybos sekretorius Liudvikas Sabutis, Vilnius, 1990 metų kovo 11 diena. Lietuva tėvynė mūsų, turi vyrų žemę, iš praeities tavo sūnus, tęstiklybę senę, tegu tavo vaikai eina, jam takais dorybės, tegu dirba tavo naudai ir žmonių gėrybei. Tegu saulė Lietuvoj, tamsumas prašalina, ir tiesa mūsų žingsnius telydi, tegu meilė Lietuvos dega mūsų širdyse, vardan tos Lietuvos vienybė. Šiandien švenčiame ypatingą dieną. Dieną, kai visam pasauliui dar kartą pasakėme, kad žengsime protėvių pramintu laisvos Lietuvos keliu.
mes turėjome stiprybės atsispirti, neišsigasti laikinų sunkumų. Mus džiugino kiekvienas pergalės daigelis. Laisvės siekis suvienio tautą ir uždegė širdis. Pasirodo, esame stipri, vieninga ir ori tauta. Iš tiesų, nesvarbu, kokiame pasaulio kampelyje begyventume, esame viena tauta. Mūsų jungia tie patys džiaugsmai, tie patys rūpesčiai, mūsų jungia laisvė. Ji mums suteikia daug galimybių, tačiau kartu ir įpareigoja ugdytis atsakomybę už savo veiksmus, už savo ir kitų likimą. Kovo 11-oji, ta diena, kai prisimename istorijos pamokas, apmastame vertybės. Nuo 1990-ųjų prabėgę metai, tai tik blyksnis tautos istorijoje, tačiau mums, ateities kartoms, tai tikros laisvės gurkšnis, jėgos šaltinis, vilties spindulys. Prisiminkime, kad valstybę auginame kiekvienas ir kasdien. Thank you.
pasakė vien tavo vardą, bet tada surasi aš negaliu. Kaip vilka krepždutė, ta keliais nardo, o kiek daug pasaulį klaidžių kelių. Laukos miškuose smirtelė nupilti, sapnos laiškuose takai širdį. Skubėk, skubėk, rytmečio žarų pilį, kalbėk, kalbėk paslaptimi. Pabūsiu tau aš iš sapno gilumos, atskrisiu tau vėjų žalios. Gal žibutę pažydėsiu mėlynai, gal aukštutę suoksiu amžinai. Wow, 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 wow
už Nemuno loja šunės, už Nemuno saulė leidžias, o žmonės girgždina šulinius ir taikia ramybės leidžia. Ir vaikšto po vakaro tyla, rimtai susikaupę, nešnekus. Tarytum eitų per tiltą, tarp anapus ir šiapus. Laimingi visi girdėję šią mūsų tylą iškalbę, priėmę šią valandėlę už visumą, aukštą ir talpę. Už Nemuno loja šunės, už Nemuno saulė leidžias, o žmonės girgždina šulinius ir tai keramybės kleidžia. Gėdodami būti kaip himna, kaip amžina ilgą tiltą, kaip trumpą apsireiškimą, kaip visišką vakaro tylą. Be ežero melsmo, be želmenio žalsmo, negali žaliuoti kalba. Be Nemuno žilo, dangaus mėlynumo, skurdi būt mano Lietuva. Be tėviškės dūmo, laukų jos platumo, jei kas panorėtų paklausti, be gimto kaimelio, be balto berželio, dainos negalėčiau išausti. Čia nieko mūsų nėra, o viskas mūsų vardu. Bespalvė laiko skara kaip kaukė ant mūsų veidų. Nuplėšiu ir tik tamsa, lyg didelis grumstas užkris. Neklauskit, kieno tiesa. Ir nespėliokit, kuris. Tamsa atsakytų visų. Tyla sušnibždėtų visi, o tavo nedrasų esu, patvirtintų mano esi. Nebijot apkabint.
mes su tavim turim naktį drąsos, įsiklausyti kalbą tamsos, lipt stogais ir žiūrėt žemyn, kas brangu nebijot apkabint. Mes su tavim turim naktį drąsos, įsiklausyti kalbą tamsos, lipt stogais ir žiūrėt žemyn, kas brangu nebijot apkabint. Jos kalba mane užbūrė amžinai.
žinau, kaip greitai medžiai vėl žydės. Kada nors ir pats į medį aš pavirsiu. Mano žemė, kai mane namo pakvies. Bet mes vis tiek negalime nei gyventi, nei kurti, nei ieškoti. Mes su laisve einam kartu. Someone holds me safe and warm, horses prance through
žmogus kiekvienu savo gyvenimo tarpsniu vis kitaip jaučia Lietuvą, jos būtį. Ir neprašau, ir nesakau, negalvokite taip, kaip 1918 vasarį, ar taip, kaip 90 metų kova, ir net ne taip, kaip 91 sausio 13. Aš sakau ir prašau, galvokite apie Lietuvą šiandien. Gyvenkite joje šiandien, dirbkite, mokykitės, mylėkite, džiaukitės, šypsokite, kurkite ir būkite laimingi šiandien, gyvendami savo Lietuvoje. Lietuva, lietuvis, tauta. Kokiegi mes, lietuviai? Ogi vis dar suvokintis istorijos puslapių svarbą, kalbantys savo gimtają kalbą ir besididžiuojantys ją, drąsiai kovojantys už tautos laisvę, kupini ryšto, patriotizmo ir begalinės meilės tėvynei. Labai tikiuosi, kad šias vertybės, išskiriančias mus iš kitų tautų tarpų, perduosime ir ateities kartoms. Mes privalome tai padaryti. Juk kas, jei ne mes, parodysime, koks yra lietuvis. Juk kas, jei ne mes, parodysime, koks yra tikras lietuvis. Juk kas, jei ne mes, sudainuos Lietuvą.